Esame Utenos daugiafunkciniame sporto centre, kurį matote dabar, pavasarėjančioje Utenoje. BCF LKL pirmenybių trečiasis ratas po truputį sukasi į antrąją savo pusę vis ryškesni. Turnyro lentelės kontūrai ir vis ryškesnės galutinės komandų rikiuotės, kas ir kaip susidėlios po reguliariojo sezono. Tai vidutiniškai per susitikimą renkami taškai, dar kartą pataiko iš tolimo nuotolio. Galdikas pametė savo žmogų, Ignas Vaitkus, Žygimantas Jonavičius antruoju bandymu pataiko. O čia iš eilutės Vaitkos metimas. Matulė užtvara. Derinys Mariui Runkauskui, puiki ataka. Vienas prieš vieną. Bandė išnaudoti netikėtumo faktorių. Vaido Kariniausko solo. Pirmiausia išmaudė. Šulskis laisvas. Net nedvajodamas metą iš tolimo nuo perdavimų. Ieškoma galutinės opcijos. Čia jau Vaitkos fiziškumas. Vienas prieš vieną. Šulskis dar kartą iš tolimo nuotolio. Dar sykį metą taikliai. Lovinskas į dešinę. O dabar žygis iki galo. Va čia yra tikrasis. Stankevičius. Iki galo. Stankevičiaus dėjimas. Jonavičius. Pučia jo metimą. Gintautas Matulis. Giga pagaliau neleido pakartot. Kupšui. Metimo. O čia jau Jonavičius. Va dabar, kad nekiltų jokių problemų. Pats pasiėmė kamuolį. Pats jaučia komandos puolime. Dar kartą Matulis. Ir Crawfordas norėjo kraut kamuolį iš viršaus. Nuo varžovų pergalė. Tarpusavio mače šiame sezone. Vaitkus iškrapšto kamuolį Šauliui iš rankų. Ir dar vienas dvitaškis dabar. Neptūnas. Vienas iki galo Slavinskas. Žygimantas Kučas. Ir Ignas Vaitkus. Įmonė nepamatė klaipėdiečiui, kuris kartą jau efektingai krovė kamuolį iš viršaus. Kučas. Alejupas. Uau! Žygimantas! 5 sekundės ir Crawfordas tą turi turėti omenyje. Taip. Gavęs pastabą pataiko nuo lentos. Brian. Ir nuo baudos metimo linijos vidutiniškai šiame sezone meta geriau. Klaipėdiečiai ir ginasi. Vienas prieš Giga. Runkauskas. Pataiko iš toli Marius Runkauskas. 58-58 vienus vartus suvarpytas buvo Klaipėdos Neptūnas Utenoje. Šeimininkai iškovoja